verslo pulsas. Sveiki, žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Tenka pripažinti, jog Lietuva skaudžiai pralaimėjo lenktynėse su Latvija, kuri pirmoji pasistatė modernų kongresų centrą. Jis pradės veikti jau nuo kitų metų pradžios ir atvers galimybę pritraukti milijonus atnešančių stambių tarptautinių konferencijų. Kodėl Ryga aplenkė Vilnių, ką šis pralaimėjimas reiškia viešbučiams ir restoranams ir galiausiai kada mūsų sporto rūmai virs kongresų centru. Šiandien to klausiu savo pašnekovų, o laidoje dalyvauja valstybės valdomos įmonės Turto bankas vadovas Mindaugas Sinkevičius. Sveiki. Labadiena. Ir Go Vilnius vadovė Inga Romanovskienė. Sveiki. Labadiena. Inga, ką reiškia Lietuvai šita žinia, kad Latvija pirmieji atsidaro tokį kongresų centrą, na, kuris talpins daugiau kaip 3000 lankytojų dalyvių? Tai gal ne tiek, ką reiškia ši žinia, kad Latvija atidarys kongresų centrą, bet aš vertinčiau labiau, ką reiškia, kad mes vis dar neturim mūsų kongresų centro, kurio tikrai labai reikia ir tą suprantam ir mes, ir supranta ir Ryga. Tai ką reiškia tas kongresų centro atidarimas, tai reiškia didelių tarptautinių renginių pritraukimas, dėl kurių konkuruoja na, visas pasaulis. Jau dabar, va šiai dienai, mes turim tokią domenų bazą, kur paskelbta apie 100 tarptautinių renginių, dėl kurių konkuruoja skirtingi miestai ir tam, kad konkuruoti tą konkurencinę kovą nulėmė daug faktorių ir vienas iš jų yra infrastruktūra. Tai šiuo atveju, kadangi Rygoje atsidarys kongresų centras, tai jų konkurencinis pranašumas, aišku, bus ne, aukštesnis už mūsų ir tai, ko mes dabar negalim pritraukti, Latvijai galės tai padaryti. Kiek vidutiniškai per metus pas mus vyksta tų didelių renginių ir ar tai reiškia, kad pas mus sumažės tų renginių? Šiai dienai mes taip save vadinam mažų renginių lokacija, ką reiškia tie maži renginiai, tai yra apie 200-300 žmonių, dėl kurių mes labai tikrai sėkmingai konkuruojam, tikrai nereikia nureikšminti ir tų mažesnių renginių, nes pernai jų vyko Vilniuje apie 600, jų skaičius tikrai smarkiai auga, per metus paaugo apie 30% ir tikrai tie renginiai sukūrėmės paskaičiavom, kad bendrai ekonominė vertė kažkur apie 57 milijonus eurų, tačiau, kaip ir sakiau, mes vis dar išliekam mažų renginių lokaciją, tai tų didelių tikrai renginių pas mus yra apie 5%, tai ten, kur mes galim na, juos talpinti ir pritraukti, mes pritraukiam, bet aišku, tos lokacijos nėra labai konkurencingos, o potencialas tikrai na, yra didžiulis ir tikrai mes turim na, praktiškai viską, kad galėtumėm pritraukti, turim labai didelį įdirbį su tarptautinės renginių organizatoriais, tikrai kalbam apie Vilnių, pristatom Vilnių ir tada, kai jau ateina laikas na, užpildyti paraišką ne, ir sudėti mūsų visus pasiūlymus, tai mūsų va, silpnoja vieta ir yra būtent, kas liečia didelius renginius, tos infrastruktūros na, neturėjimas. O kalbant, jeigu taip apie pinigus, tai va, tie dideli renginiai, jeigu apie 2-3 tūkstančių žmonių, tai va, toks renginys neseniai laimėtas yra iš medicinos srities, kur daugiau negu 2 tūkstančiai medikų suvažiuos į Vilnių, tai toks renginys, jo ekonominė vertė yra beveik 1 milijonas ir apie 800 tūkstančių. Tai kartais mums pasiseka taip parduoti Vilnių ir su turimą infrastruktūrą, bet aišku, na, turint tinkamą infrastruktūrą, tai skaičiai būtų visiškai kitokie. Ar teisingai suprantu, kad tas turistas, kuris atvažiuoja į konferenciją, sakykime, yra pelningesnis, ar ne, ir daugiau pinigų palieko negu šiaip įprastas turistas? Jo, jis yra vertingesnis visomis prasmėmis, tai vienas dalykas, jeigu piniginė išraiška, tai yra paskaičiuota irgi tarptautinių ekspertų, kad konferencijų dalyvis, lyginant su laisvalaikio turistu, pinigų palieka šalyje 4 kartus daugiau negu laisvalaikio turistas. Kitas dalykas, 40% konferencijų dalyvių grįžta į miestą paskui jau kaip laisvalaikio turistai, grįžta su šeima, su draugais, jie rekomenduoja miestą ir yra taip pat ir neekonominė vertė, kur na, kuriama visa ekosistema, kur dalinamasi žiniomis ir jeigu, pavyzdžiui, kalbėt apie Vilnių ir Lietuvą kaip finteko tokio pritraukimo šalį, ne, tai vykstantis čia renginiai, bet neseniai vyko fintekin konferencija didžiulė,
pirma tokia Baltijos šalyse, tai vėlgi mes save taip įtvirtinam, kaip būtent tos industrijos ekspertai ir tikrai mūsų verslo bendruomenė, mokslo bendruomenė yra labai aktyvi ir tas irgi konferencijų turizme yra labai svarbu, kiek aktyvi yra bendruomenė, tai vėlgi pritrauktas konferencijas mes tikrai galėtumėm ir turim labai gerą įdarbį, vat ko trūksta, tai trūksta tikrai infrastruktūros. Na gerai, pakalbėkime apie tą mūsų potencialą. Mindaugai, ar prisimenat paskutinį kartą sporto rūmose? Kada vyko renginys? Aš asmeniškai tai nesu buvęs, bet nepasakysiu. Tikriausiai kolegos yra minėję, man atrodo, kad prieš kokią gal 7 metais, 6. Faktas, kad rūmai stovi apleisti, nieko nenaudojami. Ir ne kiek žinau, kad užsienio renginių organizatoriams jau prieš keletą metų buvo pristatyta, kad čia netrukus jau turėsime naują kongresų centrą. Kas atsitiko? Kur užstrigom? Atsitiko gal paprasčiausiai gal lūkesčiai buvo sukelti per didelį tam tikrose visuomenės grupėse, kad turėsime labai greitą objektą, nes reikia suprasti, kad mes nestatom pliname lauke kažkam tušėme sklypė pastato. Mes rekonstruojam dabartinį buvusį sporto rūmų pastatą, kuris yra senos Šnipiškių žydų kapinių teritorijoje, ir reikia suprasti, kad tai nėra tik tai nauja pastato rekonstrukcija. Tai yra kartu ir teritorijos, senosios Šnipiškių žydų teritorijos kapinių sutvarkymas. Tai reiškia, kad mes turime išgirsti ir bendruomenės, tiek žydų bendruomenės, tiek kitas bendruomenės, kaip jos įsivaizduoja tų kapinių sutvarkymą. Ar tai nėra, kad turto bankas, kaip, nu, tas projekto vytas gali vienašališkai nuspręsti, kaip atrodys ta teritorija. Mes tikriausiai kaip lietuviai, jeigu mūsų kapinės tvarkytų kažkur, tai kitoje šalyje užsienyje irgi norėtume, kad su mum derintų tos susitarimus. Tai vyksta iš principo šiuo metu vyksta projektavimas. Projektavimo stadiją tikimės pabaigti mes. Patį projektą turėsime vasario mėnesį kitų metų, statybos leidimą tikimės gauti birželio mėnesį. Tai tam, kad gaus statybos leidimą, reikia susiderinti tiek su aplinkiniais klypais, kaimynais, kurie turi įvairiausių irgi matymų, kaip tas klypas turi būti tvarkymas, tiek su pačia Lietuvos žydų bendruomenė, kur teisingi jos tikrai norai yra suprasti, kas bus, kai bus įamžinta kapinių teritorija. Taip pat yra norai ir mūsų matymas, kad būtų logiška ir pačiuose buvusiuose sporto rūmuose įamžinti kažkaip tai tą buvusių kapinių teritoriją. Tai nuvyksta iš tikrųjų normalus, teisingas darbas, paprasčiausiai buvo sukelti lūkesčiai, kad čia bus labai greitai atrekonstruota. Nu, neįmanoma labai greitai atrekonstruoti tokio pastato. Iš techninės pusės sudėtinga vienas dalykas, iš kitos pusės, kad jis yra kapinių teritorija. Reikia susiderinti, suprasti, kiek yra galima invazija. Ir tą turi pasakyti bendruomenė. Nes su bendruomenė buvo susitarimas, kad dėl invazijos lygio į patį pastatą, į pačios sklypo teritoriją bus sprendžiama kiekvieną kartą atskirai. Tai reiškia, mes turim susitarti, kiek galime daryti invazijas. Inga, kaip jūs manot, ar ne per ilgai mes čia bandom susitarti? Na, aš gal apie tos lūkesčius, tai nežinau, ar čia dabar teisinga kalbėti apie tai, kad lūkesčiai buvo sukelti per dideli, tai matyti, tie lūkesčiai tai yra labai, na, atsakingai turi būti sukelti. Jie buvo sukelti tiek, kad pas mus atėjo didelių grandžių viešbučiai, kurie jau spėjo pastatyti tos viešbučius ir matyti, tada, kai jie ateidavo, jie skaičiavo, kad būtent konferencijų centras, na, bus atidarytas ir jie užpildys savo irgi kambarius būtent delegatais. Tai čia tas lūkestis yra, na, labai, sakyčiau, reikia galbūt atsakingai tai žiūrėti, ne, nes aplinka tikrai reaguoja, mes savo ruoštų irgi, na, kadangi buvo, anksčiau buvo minėtos vienos datos, ne, kur kada bus jau kongresų centras pastatytas. 22 metais taip buvo, ne, minėta. Taip, žinokit, aš jau pamečiau grandinę, nes vis kažkaip nusikelia ten po metus mes vis pridedam. Tai buvo, kad irgi sprendimas buvo liktai pradinės, buvo pristatyta irgi tarptautiniams organizatoriams pristatyta. Jie tikrai susidomėjo. Mes ir dabar vis laukiam, sulaukiam tokių netgi ne tai, kad proaktyviai, bet pasyviai sulaukiam užklausimų dėl kongresų centro. Ir tada, nu, kažkaip jau tiesi nepatogiai ir prieš tos pačius viešbučius, ir prieš tos pačius užsienio organizatorius. Tai aš puikiai suprantu, kad tos statybos ir pastatymas tų kongresų centro nėra tos lengvas ir tikrai daug yra faktorių, kur galbūt nulėmė, kad jis taip iš karto ir nepasistato, bet aš sakyčiau, kad tos lūkesčius irgi, na, reikia gal ir prisimti atsakomybę ir vis dėlto galbūt, nežinau, kažkaip aiškiau sudėliot, na, tos terminus ir kad nesukelti tų lūkesčių, nes tos tie lūkesčių sukėlimas tikrai turi pasekmes nuo tokių ekonominių iki, na, reputacijos mūsų kaip miesto ir kaip šalies. Mindaugai, kokios dabar yra
datos jau žinomas, na, kada mes turėsim tą kongresų centrą? Na, preliminariai pagal dabartinį grafiką, jeigu jisai nepasikeis dėl kažkokių nenumatytų aplinkybių, tai 23 metais mes turėtume turėti kongresų centrą pastatytą. 23 metų pradžioj, sausio pirmai dienai tikimės turėti pastatytą ir jau turime veikiantį kongresų, ne tik pastatytą, bet tikimės turėti veikiantį kongresų centrą, kur būtų operatorius, kuris vykdytų veiklą. Žinau, kad ten buvo svarstymai net žydų istorijos muziejų įrengti dalį. Kokia dabar situacija yra? Tai, iš principo, apie tai mes ir šnekamės, dėliojamės į galą tos taškus tam, kad ir pačiame pastate galbūt būtų įamžinta tam tikra kapinių, žydų kapinių teritorijos istorija, galbūt ir pačios bendruomenės istorija. Tai panašu, kad tikrai kažkokiu būdu bus įamžinta, ar tai bus pavadinta muziejum, ar tai bus kilnojama ekspozicija, ar tai bus nuolatinė ekspozicija kažkokia, tai čia dabar detalės, bet iš principo tikrai bus pastate įamžinta žydų Šnipiškių kapinių istorija ir galbūt kartu atspindimos ir kitų kapinių istorijos temos. Bet čia jau daugiau muziejininkų darbas, kaip įamžinti, mūsų darbas yra iš principo paruošti patalpas tai ekspozicijai, tinkamai, kad tenkintų tam tikrus reikalavimus, o pačia ekspozicija rūpinsis, aišku, specialistai jau. Gerai, kada jūs planuojate skelbti konkursą centro operatoriui? Centro operatorių mes tikimės atrinkti iki 20 metų pabaigos. Tai konkursą kada paskelbsim, čia nėra galima įsipareigoti visai, bet neturint techninio statybos leidimo, mūsų manimo yra rizika skelbti nuomos konkursą, nes statybos leidimas pasako iš principo, kad pastas atrodys taip, būtent. Kol neturim galutinio atsakymo, kad būtent pastas atrodys taip, operatorius tada nežino iki galo, kiek jis įnuomosis kvadratų. Tai kai gausim statybos leidimą, mes manom, tai yra tada nebėra rizikų, o statybos leidimą tikimės gal birželio mėnesį. Tai per tą laiką nuo birželio mėnesio mes tikimės atrinkti operatorių iki metų galo. Inga, ar buvo pristatyta vizija, na kaip, kas ten bus, kokio lygio tie kongresų rūmai, centras? Tai tikrai tai, kokia yra vizija šiai dienai, tai tikrai mes esame susipažinę ir tikrai laukiam jau tų rūmų, kai kongresų centro veikiančio, ką tik tai reikia gal irgi visiems suprasti labai aiškiai, kaip tarptautiniai renginiai ateina į miestą, tai nepasidaro per metus ar per du. Kaip ir minėjau, konkurencija dėl tarptautinių renginių vyksta visame pasaulyje ir ji yra pakankamai arši. Ir tam, kad renginys ateitų, reikia tikrai tokio ilgo įdirbio. Dažnai būna 2-3 metai. Tai renginiai, kurie vyksta tarptautiniai dideli dabar Vilniuje, tai reiškia, įdirbis yra padarytas prieš kelis metus. Tai irgi reikia labai, aiškiai suprast, kad jeigu mes paimsime atspirties tašką kongresų centro atidarimą dieną ir nuo to pradėsim, nuo tos dienos pradėsim pritraukinėti renginius, tai porą metų mes turėsim, tokį kaip ir tušę vietą, ne? Nes renginiai irgi planuojasi ir ateina per 2-3 metus. Tai dėl to tos susitarimo ir tikrai tokio užtvirtinimo ir ne šiaip lūkesčio sukeilimo, bet tikrai susitarimo, kad kada bus atidarytas kongresų centras, atskaičiuot atgal 2-3 metus ir pradėti jau dabar dirbti dėl pritraukimo. Mes dabar jau turim tikrai paskelbtus tarptautinius renginius, dėl kuriuos mes galėtumėm aplikuoti, bandyti juos pritraukti, bet čia reikia labai suprast, kokia tai yra atsakomybė, nes pritraukti renginį ir paskui pasakyti atsiprašom, žinokit, mes neturim dar vietos, tai mes sugadinsim ir savo reputaciją ir paskui tų renginių klausimas ar aplamai kada nors pritrauksime. Mindaugai, jūs tikrai duodat ranką nukirs, kad 23 metais mes jau turėsim tą kongresų centrą. Gal nereikia rankos. Ar čia dar? Šnekėkim realiai, aš kad rankos neduočiau nukirsi. Tai kiek mes matėme statybos didelių konkursų, kurie praėjo be teismų. Dabar mes, aišku, dėliojom grafiką taip, kad nebus jokių teismų. Jeigu bus teismai, o teismai trunka kelis metus, tai kas gali duoti Lietuvos kultūroje verslo skundų ranką nukirsti? Nieks tikriausiai neduotų. Tai aš dėl mažo objekto tikriausiai neduočiau rankos nukirsti, kad jisai bus laiku pastatytas, kai mes turim tokią kultūrą. Tai iš įvairių pusių. Tai nėra garantijos. Iš kitos pusės, mes šnekam apie tai, kad operatorius turi žinoti, kad jisai galėtų planuoti veiklą 2 metus. Bet kas gali garantuoti, kad 23 metais, taip, mes atrinksim operatorių. Anksčiau tikrai, jisai bus atrinktas anksčiau per kitus metus, jisai teoriškai turėtų 2 metus atsirinkti renginius. Bet jam garantijos, kad pastas bus pastas tikrai nėra, kol nėra rangovo net atrinkto ir kol jis nepradėjo darbų. Nes reikia suprasti, kad darbai vyks irgi specifiniai teritorijoje. Labai labai specifiniai. Ką mes matome su reformatų skveru? Tai dabar, kai nebuvo suderinta su bendruomenėm įvairiausi sprendimai, tai stovi darbai, keli metai laiko.
Reformatų skverė stovė. Tai šitą teritoriją dar sudėtingesnė. Tai, nu, reikia suprasti ir visas rizikas iki galo, kad rankos nieks neduos nukirsti, einame iš tikrųjų, suprasdami tas rizikas, mes etapas po etapo, norim, kad būtų tikrai gerai ir valstybė ir miestui, bet šitoj valstybė priimdama sprendimą daryti čia kongresų centrą, kartu ir prisijėmė didelės rizikas, kad laiku pabaigti projektą bus tikrai sudėtinga. Nes nu, labai specifinė teritorija, labai specifinė nu, zona ir tikrai gali būti visko. Bet susitarimas vyksta jau keletą metų, jau nu, galim būtų sudėti taškus ir jo, važiuoti tai toliau. Susitarim, ką turi tuomenį susitarimas? Nesakot, nesusitarės, kaip ten tą vietą. Tai iš principo susitarimas yra pasiektas ir baigiamojo stadijoje, tai greitų metų jisai bus paviešintas, kad nu, aišku, ką projektuoti ir kad bendruomenė iš principo sutinka su mūsų projektiniais sprendimais. Bet tai dar ne visos rizikos. Rizika yra konkurso rangos didelė, rizika pačių darbų. Kai pradėsim kasti, nes nieks, nu, kasimo darbų yra minimaliai praktiškai. Reikia pasakyti, kad mes pačius darbus, didžiąją dalį darbų, darysime tik tai pačiame pastate. Teritorija bus sutvarkoma su minimaliom invazijom. Su minimaliom invazijom. Bet netgi ir su tom galbūt minimaliom invazijom gali atsitikti įvairiausių numatytų dalykų. Nes tai yra buvusi kapinių teritorija, kur mes turime iš tikrųjų nu, išsaugoti tai, ką jeigu įamžinti, nu, tai yra tam tikri archeologiniai dalykai. Tai tikrai gali būti visko. Ir tą turim suprasti, nes tikėti, kad čia yra daugiabučio pastatymas plynam lauke. Nu, taip nėra. Tai taip nebus. Inga, iš jūsų atodusio, aš suprantu, kad 23 metai čia labai labai optimistinė prognozė, ar ne? Tai čia Mindaugas pasakė. Bet gerai, ką reiškia Lietuvai, na, tarkim, to optimistinė prognozė, tada mes nuo Latvijos liktumėm 3 metus. Ką tai reiškia mums kaip šalį? Mes prarandam visus kozerius. Ne, visų pirma, aš galvoju, gal neteisinga būtų vien tik tai čia Mindaugo klausti, nukirsti ranką ir visą tą atsakomybę taip suverst turto bankui, nes tikrai, ko galbūt, nežinau, aš pasigendu, tokio tikrai susitelkimo ir to objekto svarbos supratimo, ne tik tai dokumentuose ir popieriuose užfiksuoto, bet tokio realaus, tikrai tokio na, valios išreiškimo, kad mums tikrai svarbus tas kongresų centras, kad mes tikrai visi suprastumėm, kad kuo ilgiau mes delsiam dėl kažkokių priežasčių, galbūt jos yra objektyvios, bet vėlgi tai yra na, klausimas, kaip mes tas problemas sprendžiame, ne? Tai visą laiką galima surasti n priežasčių, kodėl nedaryt arba kodėl palaukt, ne? Bet jeigu yra tikrai susitarimas ir susitelkimas, kad reikia na, tikrai tai padaryti ir tai yra svarbu, tai aš kažkaip tikiu, kad tada ir pasidarytų, o suprasti reikia tai, kad kiekvieni metai tai yra praradimas. Dabartiniam, nežinau, kontekste, kai ne, mes visi ieškom papildomų lėšų į biudžetą, tai reikia suprast, kad yra dalis lėšų, kurie eina pro šalį. Šiuo atveju eis Rygai, jo, aš nedramatizuočiau galbūt to Rygos kongresų centro atidarimo, nes tas, kuris mūsų planuojamas, jisai tikrai būtų konkurencingesnis. Kodėl? Ne, vienas dalykas, kad Latvių kongresų centras įstatomas privačiomis lėšomis, tai reiškia dėl tvarumo užtikrinimo, nes valstybė tuo atveju neprisideda, jis nebus pačiame miesto centre, jis yra besivystančiame rajone, tai delegatams yra labai svarbu, kai na, pėstute galima ateiti iš viešbučio iki kongresų centro, mūsų bus planuojamas didesnis, tai tikrai renginių pasaulyje, kuriuos yra galima pritraukti, tikrai yra daug, mes turim labai gerą įdarbį, mes turim labai stiprią ekosistemą, mes tikrai turim labai aktyvę bendruomenę, tiek mokslo, tiek verslo, tai tikrai nereikia gal dramatizuoti Latvių kongresų centro atidarimo. Taip, tai nėra pliusas, taip tikrai, jeigu jie viską padarys teisingai, tai tikrai jie gali užsitvirtint kaip na, regiono lyderiai. Tai čia yra galbūt ne tiek į Latvius reikia žiūrėti, o į mūsų pačius. Kuo toliau mes delsim, tuo mažiau bus mūsų tas konkurencingumas. Gerai, mes turim Litexpo konferencijų centrą. Ar neužtenka jo? Kaip ir minėjot, vienas iš svarbiausių kriterijų tai yra kongresų centro lokacija. Prieš kiekvieną didesnį rengį, tuos, kur aš paminėjau mažesnius renginius, apie 200-300 žmonių, tai kelionių renginių organizatoriai, jie ne tai, kad mes ten, nežinau, susirašinėjam, ten paraiškas teikim ir panašiai, jie gyvai atvažiuoja į miestą, pasižiūri infrastruktūrą, pasižiūri, kaip delegatai keliaus iš taško A į taško B, kaip veikia viešasis transportas, kur yra stotelė
ir panašiai ir panašiai. Visą tai mes turime aprodyti. Ir dėl to lokacija centro turi tikrai kritinę reikšmę. Ir tikrai, jeigu tai yra miesto centre, jeigu viešbutis yra pasiekiamas labai arti, jeigu yra miesto centras ir apžiūrėt galima miestą, tai tikrai yra didelis pliusas. Tai apie Litexpo su visa pagarba tikrai labai sudėtinga jį parduoti ir pristatyti, nes yra tikrai toliau, susisiekimas yra irgi nėra labai paprastas, tai aš nesakau, kad mes nepritraukiam tų renginių, mes pritraukiam, bet aš labiau tai vadinčiau kažkokiu stebuklu, kad mus pavyksta tokioj konkurenciniai aplinkoj dar pritraukti renginius ir į Litexpo. Jūsų nuomonė, kada vėlų vėliausiai Lietuvoje sporto rūmai turėtų virsti kongresų centru? Tai, žinokit, aš tai neatsakysiu tą klausimą, jų reikėjo vakar. Ta prasme, jų reikėjo vakar, aš kiekvieną kartą matau tos renginius, kurių mes nepritraukiam ir dėl jų tikrai skauda širdį, nes aš žinau, kad mes galim tai padaryti. Ta prasme, mes netgi dabar, vat iš to sąrašo, kur aš minėjau 100 renginių, mes svarstom, ar teikiam, net kad ir dabar, 23 metų yra data paskelbta. Čia ir dabar aš galiu teikti paraišką į 23 metų renginį. Tačiau tai yra tokia rizika ir mes pamatuojam tą riziką ir neteikiam tų paraiškų. Tai kiekvieni metai tiesiog yra praradimai. Mindaugai, kada mes artimiausių metų išgirsim kokių žinių, kad įvyko koks postumis, poslinkis? Tai žinių tai jūs išgirsite, bet reikia suprasti, kad postumių gali būti tam tikrų tarpinių, bet vis tiek galutinis rezultatas yra pastatytas objektas. Tai pastatytas objektas bus tada, kai jį pastatys. Kai išrinksim rangos kažkokį tiekėją, tai čia galutinis rezultatas. Iš tos pusės aš kažkaip norėčiau pabrėžti, kad taip, pinigai svarbu valstybei ir miestui labai svarbu, bet mes neturim aukoti dėl pinigų tam tikrus visuomenės grupės, visuomenės mūsų interesų. Tai visuomenės interesas yra tinkamai įamžinti tam tikras teritorijas. Ir dėl to irgi turim susitarti visi kartu. Nes jeigu mes nesusitarsime, tai vis tiek nepastatysim to objekto, reikia suprasti. Nes kažkurioje vietoje, kaip minėjau, kaip reformatų skvere, užlūšime. Tai turim pirmiausia, galbūt, bet kas lietuviams kartais būdinga, jie labai greit viską daro, galvoja, ai kažkaip po to. O mes darom truputėlį kitaip. Mes norim iš tikrųjų susiderinti, daugiau skirti laiko tam parengiamajam etapui, iš tikrųjų susiderinti su visom interesų grupėm, kad po to statybos metu nebūtų problemų. Nes kartais mes tam per mažai skiriam laiko. Na ką, tada palinkėsiu, kad iš tikrųjų greičiau vyktų visi susitarimai ir mes matytumėm žingsnius. Ačiū Jums už pokalbį. Primenu, kad laidoje Verslo pulsas mes kalbėjom apie tai, kodėl Ryga aplenkė Vilnius, teikdama kongresų rūmus ir kada tokia vieta virs sporto rūmai. O laidoje šiandien dalyvavo valstybės valdomos įmonės Turto bankas vadovas Mindaugas Sinkevičius ir GO Vilnius vadovė Inga Romanovskienė. Laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, likite su Žinių radiju. Verslo pulsas.